Sveiki, aš esu profesionalus barzdos augintojas. Grįžtu kaip tik iš konkurso ir galvoju, kad jums įdomus mano gyvenimas. Va, kol užlipsiu laiptais, tai ir užsiauginsiu naują barzdą. Aš per dvi savaitės sugebu užauginti 5 metrus barzdos masės. Kaip turbūt aplinkui pastebėjot, dabar yra madinga būti su kaušiu. Bet matos gerai tai keičiasi. Todėl aš jums parodysiu, kaip išlikti madingu ilgiau. Kodėl pradėjau užsiminėti šiuo sportu? Turbūt dėl to, kad vaikystėje turėjau tokį draugą. Barzda man primena jo plaukus. Ten apačioj. Jie tokie pat šiurkštus. Tas pats svogūnų dvokas. Ir kai pagalvoju, tai jis nuolat kartodavo. It's not ogre. It's never ogre. Ir juk iš tikrųjų, barzda tai niekada nenustoja augti. Na, bet mes jau nukrypom nuo temos. Visų pirma, reikia, kad plaukai būtų gražus ir stiprus. Daug žmonių patarė naudoti visokius kondicionierius. Kad, nes, nu, reikia suteikti plaukams vitaminų ir maisto. Aš sutinku, bet aš esu prieš pirktinės visokias kosmetikos priemonės. Todėl, kadangi maisto neužtenka iš vien kaip pats valgau ir lieka jo barzdoj, tai kondicionierių reikia pasidaryti namuose. Namuose pagamintas preparatas turi ne tik visų reikalingų medžiagų, bet jis dar praturtintas ir lytinėmis ląstelėmis, kurios tik paskatina barzdos augimą. Kadangi esu turėjęs daug įvairių barzdų, yra tekę išbandyti įvairių dizainų. Taigi, aš dabar tau parodysiu savo mėgstamiausius, kurie tau padės išlikti madingu net iki rytojaus. Pirmą stilių vadinu Mein Führer. Ich muss dich rächen. Arba sutrumpintai Inverso Hitler. Taigi, labai paprastas padaryti, vienas mėgstamiausių mano stilių. Tai reikia išskusti ūso vidurį ir maždaug nosies pločio. Ir baigta. Na ir dabar antrasis stilius, kurį vadinam camel toe. Jį labai irgi paprasta padaryti. Tiesiog reikia pratesti inverso Hitlerį žemyn per smakrą ir kaklą. Štai, puiki barzda, kuri tau padės neatsilikti šiek tiek ilgiau nuo mados. Bronki du šalabi. Who's out here to do a story? To do a story about what? In a city the size of Houston, there's always traffic. So what's the big fucking deal? What the fuck are we doing out here? I ask you, what in the fuck are we doing here? So what's the big fucking deal? What the fuck are we doing out here? I ask you, what in the fuck are we doing here?